sugrįžimo Eurolygą dovanos po 10 praleistų rungtynių, ko gero negalės sugalvoti, ar ne? Tikrai taip. Tai žiauriai smagu, kad sugebėjom taip, kaip sakyti, vykdyti tą rungtynių planą. Labai kokybiškas, manau, rungtynės iš mūsų pusės, nepaisant galbūt atkovotų puolime kamuolių varžovų. O šiaip esmė viskas buvo turbūt apie mūsų koncentraciją ir taip, kaip sakau, kaip išpildėm trenerio planą, kuris labai, sakyčiau, veikia puikiai. Trečią kartą iš eilės reguliariajame sezone Žalgiris įveikė Šaro vadovaujamas komandas. Ar yra iš jūsų kažkokia ekstra motyvacija prieš jį žaisti? Gal jums, lietuviams, sakykime? Ne, nežinau, nėra taip, kad sureikšminam. Tiesiog mes suprantam, kad mes turime būti geresni kiekvienos rungtynėse ir mūsų toks dabar yra tikslas. Vėlgi, treneris dar pakankamai neilgai su komanda, tai mes tikrai to daug dalykų turim išmokti ir tas jaučiasi treniruotėse, kad kiekvienas žaidėjas irgi iš savęs nori parodyti, ką jisai gali, kad treneris jo gali pasitikėti ir panašiai, tai va tokie dalykai ir matas turbūt per. Ar labai buvo sunku tau po lygos taip prisijungti ir žaisti kaip lygus lygiais? Tai ne lyga, o trauma, bet šiaip tai ganėtinai gerai jaučiausi iš tikrųjų. Nepaisant tų tokių grėzų, galbūt pražangų, kurios kažkiek trukdė įsilieti, bet šiaip jaučiausi ganėtinai gerai. Kiek toli jauties, nuo tos sportinės formos geriausias? Žinai, dabar šitas rungtynės pasakysiu, kad nesijaučia man iš tikrųjų jokio, kaip sakyti, praleisto laiko, ar ne, kad buvau iškritęs, bet įdomu bus kaip ilgesniam laikotarpį, nes vis tiek grįžau ne su pilnu kažkokiu pasirašymu, kaip prieš sezoną neruošėmės, tai tas kūnas toks, kaip reaguos visai į tą krūvį, ar nebus kažkokių pasėdimo ilgajam laikotarpį, tai vat kol kas jaučiuosi tikrai gerai. Įspūdingas buvo rungtynių startas, jau tu paminėjai, kad pavyko išpildyti rungtynių planą, kokie buvo tie akcentai sudėlioti prieš rungtynės, kurie pasiteisino? Ne, tai iš tikrųjų nemažai skirtingų gynybų, tai pirmas dalykas, mūsų dideli labai gerai komunikavo ir prie tam tikrų skirtingų žaidėjų turėjom skirtingai gintis pikenrolo situacijose, kažkiek rizikuoti nuo kitų ir aš manau, kad mes visi tikrai puikų darbą atlikom, reaguodami į tas visas situacijas, iš kur pagalbos, kur galim parizikuoti ar ne. Tai sakau, dideli žmonės tikrai turi daug grauti kreditų už savo darbą gynybų šiuo rungtynių. Kas įvyksta su Laurynu Biručiu, kai reikia žaisti prieš Fenerbahčę? Sužvėrėja, ne, iš tikrųjų Laurynas šiandien buvo tas faktorius, kuris, manau, pakeitė rungtynės. Sakau, jisai labai gerai susigaudė gynyboje 2-2, kuriam jam turbūt daugiausiai reikėjo galvoti šitos situacijos, nes daugiausiai sprendimų priiminėti, kokią taikom gynybą prieš skirtingų žaidėjus. Ir sakau, ir man labai patiko jo pasitikėjimas, tie, sakykime, flauteriai jo, kuris tikrai puikiai meta, tai šiandien nebejojo savim, sumetė, nu, puikios rungtynės šitos. Ar turėjo laiko iš šono šiek tiek pasižiūrėti Žalgirį, kaip buvo įtraumuotas, kiek Žalgiris pasikeitusi treneriams? Negaliu pasakyti, kiek. Vėlgi, dar tokių buvo ir, sakykime, bangavimų, kur Barcelonai tikrai nesužaidėm gerų rungtynių, kur vėl kažkoks buvo nepasitikėjimas savim ir tas toks rungtynių plano nevykdymas, kaip ir būdavo sezono pradžioje, gal sakyčiau. O šiaip, jeigu taip paprastai pasakius, aš manau, kad mes esam agresyvesni, kažkiek mažiau nuspėjami ir tiek polime, tiek gynybai, abiejose šiandien pusės. Kalbant apie traumą patirtą Milane, ar tiesa, kad buvai sulaukęs medikų rekomendacijų, kad jūs prieš rungtynes riboti krūvį, galbūt nusimti? Ne. Taigi nebuvo jų signalų, kad kažkas yra blogai su koja? Ne, ta prasme, aš tų signalų, kad su koja blogai, ta prasme, nu, prastesnė situacija, tai mes žinojom, bet kad kažkokių rekomendacijų, tai ne, nes tiesiog buvo priimtas sprendimas, kad šiaip tas dalykas turėtų galbūt savaime praeiti, ar ne, su tam tikrais pratimais, bet na, atsitiko tas blogesnis scenarijus ir teko ilgesniam laikui. Na, nežinau, ar ilgesniam laikui, mes iš tikrųjų nežinau, kiek laiko būčiau tiesiog turėjęs laukti, jei nebūčiau tos traumos patyręs. Vis tiek, aš žiūrėjau su kažkiek suskaudančia ta koja, tai jinai maišė, dabar jaučiuosi gerai. Kalbant, pražangas ketvirta atrodė kaip už nieką, ne? Pats nustebai. Aš iš tikrųjų net negalvau, kad aš gavau visų pirmą pražangą, tai paskui žiūri mane keičia ir matau, kad 4, tai toje situacijoje aš tikrai nieko neliečiau. Nu, žinot, būna kartais atrodo užsiėmė gerą poziciją ir gauni pražangą, bet aš tenai jokio kontakto nebuvo, tai aš labai buvau nustebęs, kad ten man pražangą.
atsidarymas atvynėse to kiaurų tritaškio prie šitų tribūnų. Koks tas jausmas atsidaryti vėl po grįžus po traumas prie tų stavų ir gali ir prie tokio triukšmo? Čia ir be tritaškio, žinot, tos emocijos puikios, tikrai labai jau laukiau, buvau pasilgęs to tokio krepšinio ir smagu, kad tos tokios rungtynės vėlgi kažkokia emocija fanam, vėl visi užsivedė, galim padovanoti pergalę, kurie, sakykime, mūsų ir kažkokiam prastesniom atkarpom vis tiek tie visi soldauti ir panašiai, tai nu, tikėkimės, kad mes sugebėsim tą savo tokią gerą darbą tęsti, o jie ir toliau vertins. Tas triukšmingiausias susitikimas, kai prieš rungtynės paliečia emociškai, ar būni susikoncentravęs į tas įvykis aikštelėje? Nu, aišku, kažkiek paliečia, žinot, tai malonu labai, kai žmonės sutinka ir sakau, kai vertina, tai čia visą laiką smagu, tai ačiū jiem už palaikymą. Toks off-topic gal klausimas, bet prancūzai šiandien paskelbė vasario langui sudėtį ir ten daug yra Eurolygos žaidėjų. Kokia tavo gal paties pozicija, ketini vasarį žaisti? Ne, nu, mano situacija iš tikrųjų tokia, kad aš bent jau kol kas greičiausiai praleisiu jį, nes vėlgi ta trauma labai sudėtinga, mes dar dabar žiūrim, kaip ta koja reaguoja ir panašiai, ir kaip minėjau, vėlgi mano tas pasirašymas, jisai nėra toks, kad aš maksimaliai išlaukiau, kur aš 100% parengę savo kūną ar ne, ten kaip sakau, prieš sezoną, tai toks to dalyko gali pritrūkti, tai vardant to aukosim langą ir dirbsim ties savo kūnų, kad būtų pasiruošusiam likusio sezono dalyje. Ar truputį grįžtų prie Eurolygos, na, atrodo tokie keli pralaimėjimai, turi prieš Astvelį, Alba, bet na, tikriausiai to tikėjimo pasiekimais Intamasi dar daug yra komanda, ar ne? Žinot, kad yra Eurolyga. Jo, mes ta prasme, mes nekalbam apie dabar tikrai, apie grintamasis ar kažką, mes patys suprantam, kad turim gerinti visų pirma savo žaidimą, nes mes tikrai nesam dar stabilus, kaip ir minėjau, tos pačios rungtynės Barcelonoje, kur Barcelona nežaidė gerai, ir bet mes žaidėm daug prasčiau ir vėlgi, kai yra toks bangavimas, tai tu nieko negali tikėtis ir nieko negali planuoti, tai aš manau, geriausias dalykas yra, kaip ir minėjau, žiūrėti vienas rungtynės į priekį, statyti tą savo supratimą trenerio, tiek ko jisai nori, tiek ką žaidėjai gali ir pajausti, kad vienas kitą aikštelį ir kad pasitikėtume vienas kitu. Jeigu tai pavyks mums greitai padaryti, tai mes, ta prasme, sakau, važiuosim, kausimės ir paskui jau žiūrėsim. Sugrįžimas aikštė, kai dar sakai, dar nėra turbūt 100% ir pats pasiruošęs, čia yra iš situacijos verčiotės, ar pats save irgi pušinė, kaip galima būtintas? Ne, nu pagrindinis dalykas tai yra, kad tas skausmas, skausmo klinika, kaip mes viso reabilitacijos metu irgi dirbam, kad ta koja reaguoja į krūvį ar ne, ir tas skausmas nesuaštrėja, tai viso tos reabilitacijos metu to nebuvo. Dabar grįžau, sportavau su komanda, tos klausimas toliau nieko, ta prasme, nepaaštrėjo, bet aš turiu menį iš fizinės pasirengimo pusės, kad dabar jaučiuosi gerai, bet žiūrint ilgam laikotarpiu, kai taip atsilės, tai sunku pasakyti tiesiog. O šiaip, sakau, viskas yra kol kas žiūrėjimas apie koją, kaip koja reaguoja kitą dieną atsikėlus ar ne po krūvio, ir na, šiai dieną viskas yra tvarka. Ačiū.